siauras debetonas, plokščias yra. Negaliu perlipti per save. Man buvo, pavyzdžiui, pačioje pradžioje visiškai nepasirodė, kad jį jaudintas. Gana užtikrinti įėjus. Ne, dėja nepaspaudė. Labą dieną. Labą dieną. Koks jūsų vardas? Vaiva. Malonu, Vaiva. Malonu ir man. Kiek laiko dainuojate savo gyvenime? Nemažai. O kiek tas nemažai? Galime sakyti, nuo kokių 4-5. O kiek laiko darėte tokią pauzę savo gyvenime dainavime? Gal kokius porą metų taip. Porą metų. Jaučiasi, žinokit. Čia tas pats, kas pasakytų Mylutytei, po pusę metų, po 2 metų, va dabar varom į pasaulio čempionatą. Atlaikys Vaiva komentarus mūsų mokytojai. Turėtų? Ypatingai dabar jau, kai neatsisukau, aš supratau, kad iš tikrųjų nepadariau klaidos. Tai buvo pasirodymas, sakyčiau, toks, pakankamai, mano komandai galbūt silpnas. Ir labai greit turbūt iškristumėt, jeigu aš jūs būčiau pasirinkęs. Dėl to sakau, kaip yra, aš niekad stengiuos nevinioti vatą ir ačiū tikrai už pasirodymą. Ačiū Jums. Labas vakaras, Vaiva. Labai malonu, kad šypsotės, nepriklausomai nuo to, kad mes buvome tokie griežti Jums. Pasakysiu labai trumpai, šiai dainai ir Jūsų balso, kaip sakyto Merūnas, ir Jūsų pačios buvo per mažai. Tiesiog kitaip nerandu, kaip apibūdinti. Ir dvasios, ir balselio šiek tiek mums. Na, jeigu Merūnas pradėjo apie plaukimą, tai iš tiesų pati pradžia buvo šiek tiek siauras balso takelis, kaip ir plaukimo. Bet jums nereikia pamesto sporto, jeigu jūs norite būti scenoj ir čia plaukti žiūrovų ovacijų jūroj, taip kaip kompensacija, manau, kad žiūrovai jums dabar paplos. Ačiū. Ačiū. Žiūrovai visada yra gerai, kai palaiko, ar ne? Tai... Na, kaip ir sakė Merūnas, su tom pertraukom, aš iš savo patirties irgi galiu pasakyti, aš esu baigus apskritai akordeono klasę, bet jau ne 2 metus, ne porą metų, šiek tiek daugiau negroju ir tas jaučiasi, jeigu dabar man paduotų akordeoną, manau, kad ne kažką būtų. Tai tiesiog reikia pasistengti žymiai daugiau ir labiau. Todėl labai noriu palinkėti sėkmės ir siekti toliau savo tikslų. Ačiū labai. Atlikimas buvo pakankamai silpnas, nes daina su tokiu didžiuliu polėkiu, su tokia didžiulė dinamika ir to pritruko galbūt iš techninės pusės, iš to galbūt gabumų yra, bet treniruočiau galbūt mažą šiek tiek šiam sykiui. Bet didžiausios sėkmės, tas pastabas išklausyti ir padaryti geras didžiausias išvadas kitais metais. Sveikinu. Ačiū labai. Ačiū labai. Viso geriausio.